Sveiki, mėlyje ir mielosios. Šiandien pakalbėsiu labai įdomi ir aktuali tema, tai yra apie veido kaukės. Šis kosmetikos produktas nėra toks jau labai populiarus, vis tik dažniausiai prioritetą teikiame serumams, kremams, įvairiems detergentams, šampūnams ir taip toliau, bet kaukė taip pat yra labai reikalinga mūsų odai, todėl kad tai yra produktas, kuris yra skirtas konkrečiai spręsti kažkokiai odos problemai. Veido kaukė tai yra produktas, kuriame yra sudėta daug aktyviųjų medžiagų ir paprastai ganėtinai didelėmis koncentracijomis. Ir kaukės tikslas yra spręsti kažkokią konkrečią odos problemą. Problema gali būti pradedant dehidrataciją ar hiperpigmentaciją ar hiperkeratozę, kuomet mūsų veido oda gamina daugiau negu įprastai raginio sluoksnių ląstelių, keratinocitų, dėl to būna storesnė. Ar, kaip ir minėjau, pigmentų išskaidinti, kada mūsų veido oda būna šiek tiek labiau pigmentuota negu įprastai, ar galbūt mes turime išsiplėtusias poras ir norime jas sumažinti, tai va būtent veido kaukės ir yra tam tikri spa produktai, kurie skirti šioms problemoms mažinti. Įprasta naudoti veido kaukės vieną kartą per savaitę ar rečiau, kas dvi savaitės ar gal netgi kartą į mėnesį, priklausomai nuo odos tipo ir poreikių. Ir dažniausiai visuomenė yra įprasta manyti, kad kaukės naudojimas tai yra užsitepi ją, palaikai 10, 15 ar 20 minučių ir nusiplauni. Tačiau šiais laikais iš tikrųjų yra labai labai daug įvairių rūšių kaukių, apie jas aš šiandien jums visas papasakosiu. Jau nebėra taip įprasta, kad užsitepam tą kaukę, palaikom ir nuplauname. Dabar tikrai į madą atėjo ir daug populiaresnės tapo kaukės, kurios yra tos vadinamos overnight arba per naktį naudojamos kaukės. Ar tirpstančios kaukės, angliškai skamba melting masks, kurias tiesiog užsitepia ant veido ir laikai ir jos sutirpsta ir jų nereikia nuplauti. O overnight kaukės tai būtent tokios, kurias užsitepam iš vakaro, tai yra kaip stipriai regeneruojantis kremas, tačiau poveikis yra gilesnis, tokioje kaukėje paprastai yra mažiau lipidų tam, kad nebūtų suteršiamas, supurvinamas pagalbės apvalkalas ir jinai geriau pasisavintų į mūsų odą ir veiktų tam tikras problemas, pavyzdžiui, anti-aging, senėjimą stabdinti funkciją arba pigmentacijos mažinimas ir panašiai. Populiari klasifikacija veido kaukių tai būtent yra pagal tam tikrą veido odos sritį, tai pavyzdžiui, yra paakių kaukės. Kuo jos yra ypatingos? Jos yra skirtos plonai ir jautriai odai. Per savo paskaitas visą laiką pabrėžiu, kad paakių oda yra ypatingai plona, tai yra ploniausia oda mūsų viso kūno pati ploniausia oda, tuo pačiu jinai yra pati jautriausia, todėl tokios kaukės paprastai yra gaminamos su sumažintu potencialiai irituojančių medžiagų kiekiu, su mažiau kvapiklių, dažiklių ir konservantų. Taip pat populiarios yra lūpų kaukės. Čia priešingai, kadangi lūpų oda yra pakankamai stora ir linkusi greitai atsinaujinti, tai tokios kaukės labai dažnai yra gaminamos su šveičiamosiomis dalelėmis, tam, kad būtų galima tiesiog tuo pačiu eksfoliuoti ir pašalinti nereikalingą suragėjusių ląstelių sluoksnį ir taip turėti minkštas ir švelnes lūpas. Tai klasifikacijų tikrai yra įvairių ir dar yra klasifikuojama pagal patį kaukės tipą. Tenais yra tikrai labai daug variantų ir aš nusprendžiau, kad geriau jūs visą tą galėsite perskaityti mūsų bloge, kuris išeis šį sekmadienį. Ten tikrai rasite daug naudingos informacijos apie kaukių tipus. Ypatingą dėmesį reikia atkreipti į tai, kaip reikia paruošti veido odą prieš naudojant kaukę. Jeigu tepsite veido kaukę tiesiog nuvaliusios makiažą, paprastai be jokio paruošimo, tai kaukės efektą galite sumažinti iki 20% ar netgi mažiau. Todėl yra trys pagrindiniai žingsniai, kaip reikėtų pasirūpinti savo veido odą prieš tepantis kaukę. Tai visų pirma, labai geras patarimas yra kaukės procedūrą atlikti po šilto dušo arba po vonios procedūrų. Tada, kada oda būna suminkštėjusi, šiek tiek pabrinkusi ir poros būna išsiplėtusios. Tada būtent visos veikliosios kaukės medžiagos geriausiai pasieks jūsų odos sluoksnius ir suteiks geriausią efektą. Taip pat kitas labai svarbus žingsnis tai yra eksfoliavimas prieš kaukę, tai būtent veido šveitiklis. Ir visiškai nesvarbu, kokį šveitiklį jūs mėgstate, ar mechaninį, tai yra su tam tikromis granulėmis, ar enziminį, rūgštinį, kuomet yra rūgščių ir enzimų pagalba tiesiog nutraukiamos jungtis tarp raginio sluoksnio ląstelių ir jos yra lengviau pašalinamos. Tokiu būdu jūs pašalinsite tą
skydą, pavadinkime tai, odos apsaugą. Ir tuomet kaukės veikliosios medžiagos vėlgi galės daug geriau pasisavinti, giliau patekti į odą ir atlikti reikalingą funkciją, ar drėkinti, ar maitinti, ar depigmentuoti ir panašiai. Na ir trečias svarbiausias dalykas, ką reikia žinoti po kaukių, tai vėlgi priklausomai nuo kaukės tipo, labai svarbu yra optimalus drėkinimas. Tai po kaukės visą laiką naudokite drėkinantį serumą arba kremą, arba ir tą, ir tą. Ir šis žingsnis užtikrins šių dviejų produktų, serumo ir kremo, visiškai maksimaliai optimalų veikimą ir pasisavinimą ir odai tikrai taip išgausite geriausią galimą savo odos išvaizdą ir komfortiškiausią jausmą. Tai šiuos tris žingsnius prisiminkite ir būtinai naudokite, atliekant kaukių spa procedūras. Kad jums būtų šiek tiek lengviau susigaudyti tarp mūsų produktų, tai mes nusprendėme šią savaitę paskirti kaukiams ir papasakoti būtent apie savo veido kaukės, kuo jos yra ypatingos, kuo skiriasi. Manilos asortimente yra keturios kaukės. Pradėsiu nuo pirmosios ir pačios galbūt mėgstamiausios klientų. Tai yra kaukė šveitiklis 2 viename iš Nudity linijos. Jinai yra su avižų ekstraktu, baltuoju moliu ir makadamijų aliejumi. Tai dabar kodėl jinai yra ypatinga? Tai yra kaukė šveitiklis 2 viename. Tai jums nebereikės pirkti dviejų atskirų produktų. Galite ją naudoti arba kaip šveitiklį, arba kaip kaukę, arba kaip ir tą ir tą. Tačiau tokiu atveju tiesiog yra skirtingi žingsniai, kaip reikia atlikti visą tą vonios spa su šiuo produktu. Jeigu norite naudoti kaip šveitiklį, tai tiesiog užsitepkite jį ant odos, palaikykite kelias minutės, kol suminkštės oda, šiek tiek atšoks tos raginės ląstelės, švelniai nušveiskite ir nuplaukite šiltu vandeniu. Taip jūs turėsite tiesiog veido šveitimą. Jeigu turite daugiau laiko, po šios šveitimo procedūros nenuplaukite iš karto kaukės, o palikite ją veikti dar 15 ar 20 minučių. Nenustebkite, nes kaukė susigers ant veido, liks tik tais nedidelės sankaupos grūdelių. Ir tai yra labai gerai, nes tai parodo, kad kaukės veikliosios medžiagos pasisavino į odą. Tuomet jūs turėsite tą puikų optimalų ir šveitimo, ir kaukės efektą. O jeigu vis tik tais nuspręsite, kad nenorite šveisti, norite tik tai kaukės efekto, tai tuomet užsitepkite kaukę šveitiklį ant odos, kaip ir minėjau, geriausia yra atlikti tuos odos paruošimo žingsnius, tai yra būti po šilto dušo, bent jau mažų mažiausiai, na ir palikite kaukę veikti 15 ar 20 minučių ir nuplaukite šiltu vandeniu. Taip, žodžiu, jūs turėsite galimybę išbandyti šį produktą iš visų pusių, kadangi jisai savyje turi tikrai labai gerų veikliųjų medžiagų, tokių kaip makadamijų aliejus, kuris pamaitins ir sudrėkins jūsų odą, avižų ekstraktas, kuris yra labai gerai žinomas kaip daug vitaminų ir mikroelementų turinti medžiagą ir ją odą prisotina gerosiomis medžiagomis. Ir kitas labai svarbus elementas yra baltasis molis. Jisai iš tikrųjų eina į daugelį įvairių kaukių sudėtį ir neveltų, nes būtent baltasis molis arba kaolinas, jisai turi savybę sutraukti odos nešvarumus ir sutraukti odos poras. Tiesiog absorbuoja per didelį aliejaus perteklių, skaistina odą. Tiesiog toksai labai populiarus pasaulyje ir neveltui mėgstamiausias kaukių ingredientas. Tai būtent ši kaukė yra tinkanti visiems odos tipams. Jinai nesausins, nušveis, sudrėkins, pamaitins odą, tai tikrai drąsiai rekomenduojam. Kaukė yra be konservantų, neveltui viena iš mūsų pačių mėgstamiausių produktų, tai tikrai rekomenduoju ją pabandyti. Rūgštinė kaukė arba rūgštinį šveitiklį, kuris yra iš Solutio linijos. Tai yra mano vienas iš mėgstamiausių produktų, todėl kad mano oda yra riebi ir tikrai jai tinka ne viskas. Ši kaukė yra gelinė, tai nebėra standartinė kreminės ar pastos formos kaukė, kaip yra įprasta dažnai įsivaizduoti, kad tokia bus kaukė, kai ją perki. Ir jinai yra ypatinga tuo, kad joje yra hidroksirūkštis. Joje yra ir alfa hidroksirūkščių ir beta hidroksirūkščių. Tai iš alfa hidroksirūkščių įeina pieno, glikolio ir citrinų rūkštis. Jos yra labai svarbios odos ląstelių pašalinimui, eksfoliavimui nuo odos paviršiaus, gerai drėkina odą. Taip pat yra beta hidroksirūkštis, tai yra salicilo rūkštis, kuri yra labai labai reikalinga, kada oda yra linkusi į uždegimus, į spuogelius, į inkštyrus, todėl kad būtent jinai yra pasižymi stipriomis prieš uždegiminėmis savybėmis ir mažina odos
uždegimus, mažina spogelius, tos vadinamosius, angliškai vadinasi breakout, kai tiesiog polinkis atsirasti spogams, nes mažina uždegimą ir atnes bakterijų dauginimasi. Taip pat joje yra rozmarino ekstraktas, kuris yra žinomas antiseptikas ir veikia antimikrobiškai. Yra arbatmedžio aliejus, kuris yra tikrai vienas iš pasaulio populiariausių nepamainomų ingredientų, būtent riebiai odai, reguliuoti sebumo apykaitą, mažinti aknės bakterijų dauginimasi. Tai tikrai labai rekomenduojam naudoti šitą kaukę. Ją reikia naudoti ant švarios odos, kaip ir minėjau, po vonios geriausiai ir kad dar būtų švelniai nušveista mechaniniu šveitikliu, nes šita kaukė yra rūgštinė kaukė, arba kitaip tariant, rūgštinis arba enziminis šveitiklis. Ją reikia užsitepti ir palaikyti nuo 5 iki 10 minučių, priklausomai nuo odos jautrumo. Tai pirmą kartą būtinai užsitepkite ir pabandykite palaikyti tik 5 minutės. Normalu yra pajusti šiek tiek dilgčiojimą, šiek tiek galbūt odos paraudonavimą, bet toks tai turi būti tikrai nestiprus tas jausmas, nediskomfortiškas, natūralu, nes rūgštis yra aktyvios, jos gali šiek tiek dirginti odą ir pirmus naudojimo kartus gali būti tokia reakcija, bet kaip minėjau, jinai yra nepavojinga. Jeigu nesikartoja tokia reakcija, kaukės aplikacijos laiką galima ilginti iki 10 minučių. Taip pat pabrėžiu, kad labai labai svarbu po rūgštinių produktų naudojimo naudotis SPF apsaugą. Kitaip didėja rizika odos pigmentacijos saulės spindulių pasekoje, tai reiškia, gali atsirasti pigmentinės dėmes. Todėl visą laiką po rūgštinių produktų naudokite kremą ar apsaugą nuo saulės, kur SPF būtų mažiausiai 15. Kita mūsų kaukė, skaistumo suteikianti, Unison veido kaukė su mango pudra ir kofermentu Q10. Tikrai irgi labai labai mėgstamas produktas, nuostabiai kvepia mango vaisiais. Jinai yra su dideliu kiekiu baltojo molio ir kaip aš minėjau, baltasis molis ypatingai gerai valo ir skaistina odą, sutraukia poras, todėl iš karto po naudojimo yra matomas labai ryškus efektas, kaip veidas tiesiog atsigauna, tampa švytintis, skaistesnis, sutrauktos poros. Veikimas toksai yra akivaizdus, ne tai kad per laiką aišku dar labiau, bet jau po pirmo naudojimo pamatysite skirtumą nuo to, kai buvo, sakykime, iki tol nenaudotos veido kaukės. Mango pudra yra labai geras ingredientas, todėl kad jisai savyje turi įvairių vaisių rūgščių, jisai kaip ir veikia tarsi eksfoliantas, tarsi vėl jisai su tom nedideliu kiekiu rūgštelės nušveičia šiek tiek tą odą, tai dėl to tai yra tarsi šiek tiek ir šveitiklis ir kaukė, bet tai aišku nepalygins stiprumo jos solutijo kaukė, kuri jau yra didelė koncentracija tiek AH, tiek BH rūgščių. Kofermentas Q10 yra vienas iš stipriausių žinomų antioksidantų, ląstelių atstatytojų ir jisai kovoja su laisvaisiais radikalais, tai apsaugo odą nuo senėjimo ir nuo įvairių aplinkos taršos, nuo aplinkos negero poveikio. Tai tikrai šita kaukė, jinai yra priskirta Unison linijai, kur yra mišrios odos produktai, tačiau jie tikrai gali naudoti visi odos tipai. Ir labai rekomenduotina pabandyti ir su kitom kaukėm, sakykime, galima vieną kartą naudoti rūgštinę kaukę, kitą kartą naudoti šitą skaistinančią kaukę. Taip darau aš ir man tai labai pasitvirtino, todėl kad kartais norisi ne tik rūgštiškai, reiškia, tą odą nušveisti, bet norisi ją šiek tiek ir pamaitinti, palepinti, tai va būtent Unison yra labai geras pasirinkimas tam. Na ir dar viena kaukė, šiek tiek... Kadangi rečiau pasitaiko sausas odos tipas, tai jinai galbūt nėra pati populiariausia iš mūsų kaukių, bet mes tikrai labai norime apie ją daugiau papasakoti. Tai yra Silentium raminamoji kaukė su avižų šilku, kokosų pienu ir ramunėlių vandeniu. Tai yra ypatingai raminanti kaukė, nujautrinanti odą. Jinai yra skirta sausos ir jautrios odos savininkėms, tačiau ją gali naudoti bet kokio odos tipo savininkės. Tiesiog ramunėlės labai gerai nujautrina, veikia prieš uždegimiškai, tinka įvairiems odos tipams. Kokosų pienas yra gausus riebalų rūgščių, dėl to labai gerai pamaitina pavargusią odą, ją atstato, stangrina. Avižų šilkas yra medžiaga, kuri labai gerai stiprina odos apsauginį barjerą, yra jame gausų mikroelementų, dėl to oda yra ir pamaitinama, ir sudrėkinama, ir apsaugoma, ir atstatoma. Žodžiu, tai yra produktas, kuris
atstato svarbiausias odos funkcijas tam, kad jinai būtų mažiau dirginama ir mažiau paveikiama išorės poveikio. Toks platus pakankamai yra mūsų kaukių ir šveitiklių asortimentas. Tai tikrai labai rekomenduojame pabandyti juos visus po vieną. Jeigu negalite išsirinkti, visą laiką galite paprašyti mūsų mėginukų, mes juos mielai atsiųsime arba duosime savo parduotuvėse. Kol kas tiek. Daugiau informacijos sužinosite mūsų tinklaraščio įraše, kuris išeis sekmadienį.